Labas vakaras, mikrofono tikriausiai nereikia, manau, kad girdisi gerai, ne? Šį vakarą susirinkome kalbėti apie vievį ir nebereikalo, nes šie metai vievį yra tikrai ypatingi, turim daug gražių progų. Viena iš jų tai yra vievio vardo paminėjimas istorinėse šaltiniuose, 500 metų, labai svari priežastis ir proga. Taip pat vievis tapo Lietuvos mažąją kultūros sostinę pelnytai, atsirandant vis daugiau iniciatyvių veiklų iš piliečių bendruomenės veikla. Tai ir visa tai gali vykti jau dabar taip pat šiemet atidarytose naujose kultūros namuose ir bibliotekoje. Tai vievis iš tiesų turi kuo džiaugtis, kuo didžiuotis, ką veikti. Ir labai smagu, kad šiais metais vievis va, tom progom susijęs su tom progom gavo tokią kaip ir dovaną, sakyčiau. Štai šį leidinį, apie kurį mes susirinkome šiandien pakalbėti, vievis žemėlapiuose. Šis leidinys gimė iš kelių žmonių iniciatyvų ir, aišku, Elektrėnų savivaldybės paramos. Mūsų šio vakaro svečiai yra istorikas ir kolekcionierius Algimantas Muzikevičius, kuris yra būtent šio leidinio sudarytojas, ir taip pat Virgilijus Poviliūnas, iniciatyvus mūsų kraštietis, be galo daug nuveikęs ir vis dar veikiantis ir nuveiksantis, ir taip pat prie idėjos prisidėjusi vievio bibliotekos idėja Irena Senulienė. Tai jie papasakos, kaip čia viskas iš tikrųjų gimė, ką galima rasti šioje knygoje, kuri yra ir bus tikrai svarus istorinis pažintinis leidinys, tikrai palikimas kartoms ateinančioms. Unikalus leidinys, aš manau. Tai aš manau, kad daug ir nekalbėsiu, geriau pakviesiu pakalbėti įdomius žmonės. Tai prašom Algimantai, prašom Virgilijau. Ir aišku, kaip visada, turbūt bus galima klausti ir sulaukti atsakymų. Tai aš gal pradėsiu, galima atsisėdus, bus galima, jeigu nežiūrėsi, tai kažkaip labas vakaras visiems susirinkusiems. Tai, kaip sakė, proga neįlinė, pristatom tokį, jau antrą kartą, pirmas buvo mūsų debiutas Vievio bibliotekoje, dabar Elektrėnuose. Tai, tokio, ko dar Lietuvoje nėra, tai yra vienam miestui, miestelį, skirta knyga žemėlapiai, vievis žemėlapis. Visą laiką reikia, kai kažką galvoji, galvoti atsargiai, nes tas įsipildo. Evangelijoje pagaliauna pasakyta, pirmiausia buvo žodis. Bet aš manyčiau, pirmiausia buvo mintis. Paskui žodis, o paskui visas įgyvendinimas. Ta idėja, kad skirti kažkuriam tai miestui žemėlapis buvo nenauja. Mes su Algimantu šnekėjom, kad turėtų 21 metais galbūt planuose buvo Trakai. Kai minimi 700 metų, Trakai dabar susigalvoja, kad 22 metai yra. 700. Atskira idėja buvo su Nacionalinio muziejaus direktorė Birutė Kulnytė, kad Vilniui skirti atskirą leidinį Vilniui žemėlapiuose planuose, bet viskas taip kažkaip tai užgeso, todėl kad užgeso. Ir minint idėjo 500 metų jubiliejų ir žiūrint į mažą kultūros sostinę, pagalvoti, ar būtų galima kažką tokio paminėti, kad daugiau išliktų, nes mūsų šventės kartais praeina labai greitai, arba užsibaigia tą pačią dieną, kai data kažkokia atsiranda, kartais išaunama į dangų, kartais net to nebūna ir šventė pasibaigia. Ir tada visi klausia, nu, buvo likti pinigai, skirti, ką mes padarė. Tai mes nutarėm, kad reikėtų būtų gerai įsikauti, o kaip dar su ta idėja vietu, sakau, kokia čia problema. Kai kurios žemėlapius atmesim, kas buvo planuota Trakose, tai dabar iš karto lieka. Tada sekantis buvo žingsnis, kur turbūt pats ar lengviausias, o gal ir pats sunkiausias, surasti pinigų. Nes padaryti daiktą, sukurt
ateina labai sunku, kai tik galvoji tą turi ir žinai pas ką, ko ieškoti. Tiesi taikymu pas merą Kestutį, Vaitukaitį. Nu, Kestutį, reikėtų kažką tą sugalvoti. Nu, tu ir prisigalvoji visokių dalykų. Jis sako, bet kas nors po mūsų, bent nors knygų įdėks. Taip ir buvo. Neilgai meras spėliojasi, sutarėm, kad tikrai bus. Ir praėjus, jau kiek jau šiau, geri du mėnesiai, kai šita knyga išvydo šviesą. Tiražas 500. Kolekcija yra Algimanto Muzikevičiaus. Kai kurius tekstus teko man parašyti. Padėjo mums Dievio bibliotekos vedėja Irena. Mes tokie kaip trys sudarytojai. Yra šitoje knygoje ir mero žodis, kas, reiškia, tie, kurie spausdino, tie, kurie skiria lėšas. Visiems noriu padėkoti, kad šitas leidinys pasirodė. Jis turi savo kelią ir tikrai jūs galime, mėlė, tikrai galima didžiuotis visiems, parodyti savivaldybių merams, kad žingsnis yra paprastas. Kiekviena savivaldybė turi turėti po tokią knygą. Aišku, aš pritartauju. Tai turėsime šį visi darbo. Ir kad nešnekėt, nes mūsų šiek tiek mažina laikas, nes aš žodį suteikiu Algimantui Muzikevičiui. Nes jo čia duona, tai jisai čia turbūt stabdykite, arba stabdysiu, nes mes čia galime apie tai šnekėti apie tos žemėlapius nuo iki. Tai irgi, prašau, jau. Šiaip jau knygos pristatymas, tai yra savotiška paskaita, o geriausias paskaitas pasaulyje, mano supratimu, skaitė, geriausias paskaitas Ostapas Benderis perskaitė apie vaisingą debiuto idėją. Tai jeigu perfrazuoti Ostapą Benderį, pristatyti knygą vien iš žemėlapiuose, reikia atsakyti tris klausimus. Kas yra knyga, kas yra vienis ir kas yra žemėlapis. Knyga, kaip idėja jos atsirado, irgi prisimena, bet tai buvo dar anksčiau, todėl kad prieš kokių 15 metų Virgilijus nusivedė mane universitetį geografijos fakultetą ir ten buvo tokia idėja padaryti monografiją straipsnių rinkinį apie Vievį. Viena iš temų buvo galima, kad būtų tokia tema Vievį žemėlapiuose. Tada visos tos istorijos, kad buvo galima ir trakus padaryti. Lietuvoje tai iš tiesų yra, ko gero, pirmas toksai darbas, bet pas kaimynus lenkus daug miestų yra pasidarę, net Baltarusijoje jau turi dvi knygas išsileidę apie. Tai ir aš taip pat norėčiau prisijungti prie Virgilijos, padėkoti prie merui Kestučiui Vaitukaičiui, todėl kad ta knyga galėjo pasirodyti tik tai jo dėka ir tai yra tikrai indėlis į kultūrą, tai yra išliekamąją vertę. Na, kodėl, kuo ypatingas Vievis? Kaip vėliau pasirodė, Vievis ypatingas yra tuo, kad ko gero tai yra rekordas miesto pavadinimų formų, rašybos formų kartografijoje, bent jau lietuviškoj kartografijoje. Priskaičiavau virš 20 skirtingų transkripcijų, kaip istorijos bėgį Vievis buvo parašytas. Nors šiaip miestas yra įdomus to, kad aš suskaičiavau, kad dabar jau Vievyje esu buvęs tris kartus, bet per Vievį pravažiavęs virš 800 kartų. Tai toks ypatingas yra miestas, kuriame kelių muziejų esu buvęs knygos pristatymę dar vieną kartą. Kiekvienas, kas iš Vilniaus važiuoja į bet kurią beveik Lietuvos vietą, išskyrus Šiaurę ir Dzūkiją, tai per Vievį visada pravažiuoja. Na ir dar jeigu dėl knygos, tai čia tikrai reikia pridurti, kad nebūtų sausa tik tai vaizdinė medžiaga, kur ištrauktas fragmentas iš žemėlapio su Vieviu, tai čia buvo panaudota, aš neįsivaizduoju, kokį juodą darbą Virgilijus yra padaręs, jisai yra pervertęs, dabar kada jau yra suskaitmeninta, visą tarpukario periodinę spaudą, visus žurnalus ir laikraščius, ir išrinkęs viską, kas buvo ten paminėta apie Vievį.
Tai jūs toj knygoj surasit ir kaip traukinys pervažiavo naktį arklį, ir kaip lėktuvas atskrido iš Kauno su kareiviais nutupė vieno ežere. Tokių tiesiog perliukų, kurie tikrai plačiai nežinomi, nes jie buvo paminėti laikraščiuose kaip tokios mažos smulkmenėlės. Ir tie tekstai, ta informacija Virgilijaus surinkta, jinai tikrai pagyvina ir šiokios tokios naujos informacijos duoda. Taip, kad ne tik tai žemėlapiai, tačiau ir vėjo istorijos tam tikri momentai, tam tikri epizodai tenai atsiskleidžia ir su bažnyčios statyba, ir su etninė kaita vėjo gyventojų. Nu, ten yra nemažai tokių dalykų, kuriuos aš pats sužinojau ir jie buvo labai įdomu. Na, ir trečias klausimas apie ką, tai apie žemėlapius. Yra tokia tam tikra metodika skaičiavimo, nuo kada pirmą kartą gyvenvietė, miestas, miestelis, kaimas yra paminėtas rašytiniuose šaltiniuose. Koks chronologinis tarpas iki pirmojo jo paminėjimo žemėlapiuose, tai Vieviui čia sudaro maždaug 70 metų, ten jeigu nuo pirmojo paminėjimo. Tačiau čia yra toksai ginčytinas dalykas, todėl kad pirmasis žemėlapis, kuriame galima ginčytis, ar Vievis yra ar nėra, tai yra žemėlapis, kuriame Vievio nėra. Bet kitoje žemėlapio pusėje yra parašyta, kad nuo Vilniaus iki Vievio yra viena mylė. Nors mylė tuo metu reiškia ne atstumą, o laiką. Tai yra atstumą, kurį galima įveikti per vieną dieną. Tai per vieną dieną iki Vievio, per dvi dienas iki Kauno, iki Karaliaučiaus 4 dienas. Tai 1597 metai Vievio pirmasis paminėjimas kitoje žemėlapio pusėje. Bet vis tiek ta žemėlapis yra įtrauktas. O jau tikrai pats pirmasis Vievio paminėjimas žemėlapyje yra žemėlapis 1613 metais, išleistas Amsterdame, bet paruoštas yra pilnai Lietuvoje. Tai yra vadinamasis Radvilos našlaitėlio, didysis Lietuvos kunigaikštystės žemėlapis. Tai yra ko gero garsiausias ir 200 metų pats rimčiausias kartografijos darbas, kuris kaip kartografijos istorijos paminklas yra svarbus ne tik Lietuvai, bet ir visai Europos kartografijos istorijai. Labai trumpai galėčiau paminėti, kad tai nėra pirmasis Lietuvos žemėlapis, todėl kad pirmasis Lietuvos žemėlapis tai buvo Merkatoriaus žemėlapis Lituanija, išleistas 1595 metais, bet jame dabartiniai Lietuvos teritorijoje iš vis buvo tik 20 geografinių pavadinimų. Tai yra žemėlapis, kuris vakarų Europoje buvo išleistas iš daug stambesnių žemėlapių lenkiškų ir apie Lietuvą buvo labai mažai žinoma. Tai net yra žinoma istorija, kad tą pirmą Lietuvos žemėlapį, kuris buvo išleistas Amsterdame antrą kartą, Radvila našlaitėlis užsakė 100 egzempliorių, juos per Gdanską gavo ar tai į Vilnių, ar tai į Nesvyžių ir turėjo 3 sūnus, kurie mokėsi ir keliavo po vakarų Europą. Augsburgė užsakė savo portretą išgraviruotą ir tie vaikai to žemėlapius platino ir populiarino Lietuvą, vežiodami to žemėlapius. Bet kai Radvila gavęs tą žemėlapį pamatė, kokio jis yra tikslumo, žmogus buvo išsilavinęs, mokęsis užsienio universitetuose, kai jis pamatė, kokio tikslumo, palyginus su kitų valstybių žemėlapiais, yra tas pirmasis Lietuvos žemėlapis, aš įsivaizduoju, kad labai susinervino, ir tada buvo duota komanda padaryti rimtą, gerą Lietuvos žemėlapį, kurio rezultatas yra šitas žemėlapis. Ir kadangi visa informacija Lietuvoje buvo sukaupta kunigaikštystės metrikoj po jau apie 40 metų buvo įvykusi Valakų reforma, tai yra žemės reforma, visi brėžiniai, visi geografiniai pavadinimai, daugybė informacijos buvo suplaukę į kanceliariją kunigaikštystės. Todėl medžiaga padaryti tą žemėlapį buvo. Ir ne tik tai vienas, bet ir daugybė kitų Lietuvos miestelių ir kaimų šitame žemėlapyje pirmą kartą buvo paminėta ir pažymėta.
Dar vieną momentą norėčiau pasakyti, kad knygoje, kadangi ir kolekcionuoju tik Lietuvos žemėlapius, tai norėčiau paaiškinti, kaip aš suprantu, kas yra senasis Lietuvos žemėlapis, tai kad gana dažnai Lietuvos žemėlapiais yra laikomi visi žemėlapiai, kuriuose Lietuva yra pažymėta. Tokiais atvejais aš visada paklausiu, jeigu yra Sovietų Sąjungos žemėlapis, ant kurio parašyta Litovskė SSR, ar čia Lietuvos žemėlapis? Tikriausia ne. Jeigu tai yra, pavyzdžiui, Lietuvos, Latvijos, Estijos žemėlapis, tarpukario, kur trys valstybės, ar tai yra Lietuvos žemėlapis? Tikriausia ne. Lygiai taip pat ir Žečpospolitos arba abiejų tautų respublikos žemėlapiai, kuriuose yra Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir Lenkijos karalystė, dažniausia kartu su Prūsijos kunigaikštystė arba vėliau karalystė, taip pat nėra Lietuvos žemėlapiai tiesioginė to žodžio prasme. Vien dėl to, jeigu tikriausia, kad kas domisi yra matę, kad Lietuvos nacionalinis muziejus išleido 4 leidimus albumų, kur buvo reprodukuoti visi svarbiausi žemėlapiai senieji, bet pavadino tą albumą ne Lietuvos žemėlapiai, o Lietuva žemėlapiuose. Tai yra, kad išvengti to prieštaravimų, kuris žemėlapis yra Lietuvos, kuris žemėlapis nėra Lietuvos. Tai jeigu mes griežtus tokius kriterijus laikysim, tai iš viso Lietuvos žemėlapių iki Lietuvos didžiosios kunigaikštystės gyvenimo pabaigos buvo išleista 37 vienetai, kurie yra, pavadinime yra Lietuvos vardas, kur visą didįjį kartografinį vaizdą užima Lietuvos, to metu Lietuvos teritorija. Lietuvos žemėlapiams taip pat nepriskiriama, tiesioginio to žodžio prasme nepriskiriami tokie žemėlapiai, kuriuose yra pavaizduotos tik tai, pavyzdžiui, rytinės Lietuvos didžiosios kunigaikštystės dalis, tad sakysim, Mstislavlis, Vitebskas, Polockas, tos kunigaikštystės, kurios tuo metu buvo Lietuvos teritorija, bet jos yra atskiruose lakštuose ir tai šiandien dienai nėra Lietuvos teritorija. Tai yra žemėlapis, kur vyrauja tuo metinės Lietuvos teritorija, jinai turi būti visa ir pavadinime turi būti Lietuvos vardas. Tai tik iš tokių žemėlapių buvo atrinkti žemėlapiai, kuriuose vievis pavaizduotas. Ir beveik visuose, išskyrus keletą miniatiūrinių Lietuvos žemėlapių, kurie buvo išleisti, vienas žemėlapis Lietuvos itin retas yra išleistas kaip kortų malka, ir vienas žemėlapis yra su Lietuvos, viena korta yra su Lietuvos žemėlapiu, tai tokio mažytyje negalėjo būti vienas tikrai pažymėtas. Kitas žemėlapis labai miniatiūrinis yra, kurie net specialistai kartografijos sakydavo, nu, kaip tas autorius nepažymėjo tokius stambesnių miestų, ten Kaunas nepažymėtas, Vilnius, Vilnius yra Kaunas nepažymėtas, kiti didesni miestai, bet kad 5 miestai pažymėti. Tai tiesiog neįsigilinama, iš kur tas žemėlapis, kas jį pagedino. Žemėlapis vadinasi Lituanija Ubitera Dumbrata. Išvertus į lietuvių kalbą, Lietuva kelyje į tamsą. Tai yra autorius rašė apie protestantizmo paplitimą Lietuvoje, nubraižė žemėlapį, kuriame pažymėjo tik tuos Lietuvos miestus, kuriuose įsigalėjo protestantizmas. Kėdainiai, Biržai, Tauragė, bet nėra Kauno, nes buvo silpna. Ir tam Vievi irgi nebuvo. Vievis į tokį žemėlapį taip pat nepapuola. Tai su nedidelėm išimtim galima sakyti, kad daugiau negu pusėje Lietuvos senųjų žemėlapių Vievis yra pažymėtas. Ir visai kitas vaizdas prasideda jau 19 amžiuje ir net 18 amžiaus pabaigoje, tame tarpe ir abiejų tautų Respublikos Žečpospolitos žemėlapiuose, kada prieš pirmuosius padalinimus ir vokiečiai, tai yra prūsai, ir rusai pradėjo labai detalius kartografinius darbus ruošintis Lietuvos Lenkijos padalinimui
Ir tam, kad turėtų žemėlapius ir būtų galima demarkuoti sieną, kartografijos buvo tiesiog protrūkis. Atsirado pirmieji labai detalų žemėlapiai, iš kurių vėliau jau 19 amžiuje išsirutuliojo topografiniai kariniai žemėlapiai, kurios net kariniuose veiksmuose buvo galima naudoti. Tai ir vieną iš tokių žemėlapių 18 amžiaus pabaigos atvežiau parodyti, todėl, kad čia sakiau, kad mes su meru turėtumėm turėti mokslinę diskusiją. Jisai vartydamas knygą atvertė šito žemėlapio fragmentą ir pareiškė, kad jame yra pažymėti Elektrėnai. Perkunti. Perkūnakėmis. Taip. Viena problema, kad tas Perkūnakėmis pažymėtas ne visai toj vietoj, kur jisai buvo. Jisai pažymėtas yra ten, kur šiandien dieną ir jisai visą laiką buvo Rykantai. Bet aš tą iššūkį priimu ir ko gero sutinku, nes reikia įsivaizduoti technologiją, kaip seniai žemėlapiai buvo gaminami. Šitam žemėlapiu informaciją rinko Vilniaus universiteto matematikos fakulteto jėzuitai ir dėstytojai ir studentai, kurie rengdavo vasaros ekspedicijas aplink Vilnių ir užrašinėdavo vietovardžius, maždaug pažymėdami, kur jie yra. Tai jeigu užrašė Perkūnai, pavyzdžiui, ar Perkūnkampai kokie nors ir Rykantai, tai rankraštį užrašė. Ir po to tą rankraštį reikia pateikti, žemėlapis išleistas Paryžiui. Reikia tą rankraštį vežti į Paryžių ir tenai graveris turi išgraviruoti vario klišėje, skaityti iš juodraščio ir išgraviruoti. Mano supratimu, jis padarė klaidą, nuskaitė du žodžius. Iš dviejų žodžių padarė vieną. Ir Perkūnakėmį, ir Rykantus padarė Perkuntį. Nes tokio vietovardžio būt negali. Tai yra dirbtinė sąmonė. Bet įrašė jis jį vienoje vietoje. Taip, kad mes esame nuteisti. Na, 19 amžiuje, 18 amžiaus iki va šitų smulkių žemėlapių, po 17 amžiaus vidurio vadinamojo švediško tvano, naujai atsirandantis ir vakarų Europoje išleisti žemėlapiai, nebežymi Vievio apie 50 metų. Kitaip sakant, miestelis kaip ir nunyko, jo reikšmė labai sumažėjo. Ir tik tai 19 amžiui, kada Vievis pasidarė tarpukeliu tarp dviejų gubernijų centrų, tarp Vilniaus ir Kauno, tarp kurie trasos, tai vadinamoji valstybinio pašto stočių sistema, kada transportavo prekes ir žmonės, ir Vievi buvo pašto stotis, čia buvo keičiami arkliai, viskas tas aprašyta, yra įkainiai. Ir knygoje apie tai parašiau. Ir jau naujas tiesiog sužydėjimas, tai yra 19 amžiaus vidurys, kada 62 metais pastatomas geležinkelio atšaka. Ir tada vėl Vievis atsiranda visose žemėlapiuose ir net nuo 19 amžiaus vidurio Rusijos gubernijų žemėlapiuose atsiranda du Vieviai. Jevja ir Jevje, nes kaip ir du geografiniai vienetai, pats miestelis ir geležinkelio stotis kaip atskiras vienetas. Bet kiek laiko? Dar pasakokit. Labai įdomu. Na, dar vieną žemėlapį kaip pavyzdį. Ai, šitame žemėlapyje pats Vievis yra labai keista transkripcija su į ilgąją, vyvie. Tai iš tų 22 ar net 23 Vievio pavadinimų, kur sakau, kad Vievis yra rekordininkas kartografijoje pagal pavadinimų transkripcijų skaičių, ir čia neįtraukiam dar žydiškų pavadinimų, kurių žemėlapiuose nėra, nors aš turiu kolekcijų vieno tarpukario Kinijoje išleistas gana detalų Lietuvos žemėlapį,
Tačiau negaliu nuspręsti, kurioje vietoje ten tas vėlis gali būti parašytas ir kaip tą perskaityti. Todėl neįtraukti, nes meluoti nenoriu, o kaip yra, iš tikrųjų negaliu. Yra japoniškas žemėlapis žinomas, bet aš jo neturiu. Tai dar, jeigu dar norint, galima žydiškai, hieroglifais, arabiškai, tai iki 30 variantų rašymo vietų dar būtų galima pasistengus, bet tam jau reikia specialiai stengti. Na ir 19 amžiaus, čia yra vienas pavyzdys, žemėlapio Vilniaus krašto žemėlapis, labai detalus, tačiau kuo jis įdomus ir keistas tuo, kad jis išleistas yra Austrijos-Vengrijos imperijos karo ministerijos. Tai yra, kur yra Viena ir kur yra Vienis ar Vilnius. Tai po to, aš aiškinuosi, kaip tai vyko, pasirodo, kad taip gerai padarė Austrijos žemėlapį toksai Josefas Šeda, taip detaliai, kad ir vokiečiai, ir prancūzai pradėjo siūlyti, kad jisai išplėstų tą žemėlapį ir padarytų visą centrinę Europą. Ir vietoj 16 lakštų atsirado 56 lakštai tame tarpe ir du lakštai, kuriuose vienas nuo Karaliaučiaus iki Kauno, kitas apimantis Vilnių, yra ir Lietuvos teritorija tose žemėlapiuose pažymėta. Ir vienas čia irgi yra pažymėtas taip, kaip jokiam kitam žemėlapiu. R, G, W ir E. E, D. Tai senesniuose ir naujesniuose visur. Dažniausiai klausiu, per vienį pristatant knygą, kai pats tas pavadinimas visiems žinoma yra visi variantai Vievio to vardo kilimo, tai kartuotis čia labiau yra toks, sakyčiau, pasaulėžiūrinis ir tikėjimo reikalas, kuri iš tų versijų yra tikresnė, nes yra versija, kad Vievis atsiranda nuo Gedimino žmonos Ievos, maždaug jeigu tu jau gali savo geležinį vilką Vilniui turėti, aš irgi noriu čia turėti vienuolynas jos įsteigtas, ir dvarininkė Ieva žinoma, bet yra ir tokia paprastesnė versija. Reikia pripažinti, kad iki 19 amžiaus pabaigos, dar ir 20 amžiai, jie vis tiek yra nelietuviškasis, o slaviškasis arealas, ir dauguma vietovardžių kyla nuo vandens telkinių, tai Vievio miestelio vardas ir Vievio ežero vardas turi tą pačią kilmę. Ir man pavyzdžiui, labiausiai vis tik yra priimtinas tas, kad Vievio ežeras yra apaugęs gluosniais ir tai yra Yva. Ir ta kilmė tokia, nes jeigu paraleliai žiūrėti kitus pavyzdžius, kur galima irgi surasti, tai pavyzdžiui, Panevėžys nuo Nevėžio, o Nevėžis nuo ko, tai yra upė, kurioje nesiveisė vėžiai. Labai, labai paprasta. Vėžių tenai nėra. Ir jų tikrai tenai nėra. Ir daug kitų tokių, kurie gali būti iš praktinės veiklos, iš patirties, ir vietovardžiai, jie taip atsiranda ir tada fiksuojami kartografijoje. Žinoma, jie keičia savo formas gana dažnai. Va, tai tiek apie žemėlapius. Na, o šio laikiniai žemėlapiai, tai irgi yra ten, pavyzdžiui, dėtas gana retas žemėlapis, vat Raimondas Vileikis vieną padovanojo, elektros tinklų žemėlapius su Vievio pastote, labai retas žemėlapis. Tokio daugiau nieks neturi iš žemėlapio kolekcininkų. Ir kad prie tos knygos ir prie žemėlapio kolekcijos yra prisidėję labai daug žmonių. Ir, nu, žinoma, apie to žemėlapius būtų galima daug kalbėti, bet jeigu būtų pageidavimas, jeigu užduotumėt klausimus, man būtų paprasčiau. Taip. Kaip jūs teisingai, Radvilos žemėlapis? Prašau? Radvilos žemėlapis. Jis vadinamas Radvilos našlaitėlis. Bet kaip suprantu, to žemėlapio nenaudoja dabar to žemėlapis, kad mes ieškom, kaip nukyti į tą vietą, čia daugiau toks kaip statuso simbolis, kad aš turiu pinigų tokiam brangiam daiktui. Bet ta prasme, jį praktiškai naudoja, kad kaip nuvažiuoti ten ir ten, va šitame žemėlapyje. Ar toks dėl grožio, dėl turto pavaizdų? Na,
Šiaip, žinokit, jau aš dažniausiai jau GPS'o žemėlapį turėjau. Senais laikais tikrai naudojo, todėl kad prie šito žemėlapio atskiras lakštas buvo pirminė variantė, buvo dar vienas lakštas, kur buvo Dniepro slenkščių žemėlapis. Ir tai buvo pats praktiškiausias iš šito žemėlapio. Visi kiti dalykai taip pat buvo praktiški. Tiems laikams tai buvo toks lygis. Jūs reikia tiesiog įsivaizduoti, jeigu nėra tam tikros teritorijos, sakysim, Lietuvos žemėlapio nėra, tai kažkoks prekiautojas, karys, sakysim, einu dvi dienas nuo to, kas dabar vadinasi Alytus iki Kauno, taip, palei upę, kuri neturi pavadinimo, tai man reikia užrašyti ir to, kas yra Lietus pavadinimą, ir tos upės pavadinimą, ir nupiešti, kaip jinai vingiuoja, ir po to ateiti iki Kauno, po to grįžti kur nors į Amsterdamą ir visą tai papasakoti kartografui. Ir jis toj tuščioj vietoj turi viską nupaišyti. Tūkstantį metų Lietuvos žemėlapiuose nebuvo. Nors Ptolomėjaus žemėlapiai Europos buvo senovės graikijoje parašyti ir toje vietoje buvo du žodžiai. Ten, kur esame dabar rytinė Europa, buvo parašyta Sarmatija Europėja, ten, kur visa Azija iki Uralo ir už Sarmatija Azijatika. Nei vieno miesto, upės ten kelios nupaišytos, bet be jokių pavadinimų, o jau šitas žemėlapis tuo metu, kada buvo išleistas, jis tikrai turėjo realią reikšmę. Ir tiem, kas keliavo į Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, kad orientuoti, žinoti, nuo kur iki kur, taip pat kaip ir dabar. Jūs nusistatot maršrutą, tai tokį žemėlapį pažiūrėjęs, kur tu gali nusistatyti maršrutą, žinau, kad iš to miesto į tą miestą galima nukeliauti. Bet jūs sakėte, 100 vienetų, tai čia ne skaitytas. Ne, 100 vienetų prieš tai buvusio žemėlapio nupirko Radvila našlaitėlis vien tam, kad padaryti Lietuvos reklamą Europoje, kur vaikai jo važinėjo, mokėsi universitetuose ir jis dalino tuos žemėlapius, bet po to gavo pastabų, kad tie žemėlapiai Lietuvos palyginus su kitų valstybių žemėlapiai per mažai detalus. Ir dėl to jis inspiravo šito žemėlapio paruošimą ir išleidimą. Ir su jo išleidimu dar buvo problemos. Žemėlapį ruošė, suvedė į vieną, toksai Tomašas Makovskis, kuris dirbo Nesvyžiaus Pilypas Radvila, ir jis padarė pirminį piešinį. Su tuo pirminiu piešiniu ir su pinigais nukeliavo į Amsterdamą, nuėjo į garsiausią to meto kartografijos įmonę, pateikė savo rankraštį, sako, mes norim išleisti tokį žemėlapį. Jam pasakė, neįmanoma. Dėl ko Lietuvoje tuo metu nebuvo galima žemėlapio išleisti, tiražuoti. Todėl, kad Lietuvoje nebuvo įmanoma pagaminti, išvalcuoti vario plokščių, ant kurių reikia išgraviruoti, ir nebuvo tokio dydžio presų, kad būtų galima atspausdinti. Mes galėjom atspausdinti vinjetės knygose, knygos puslapio paveiksliuką, spausdinimo prese, bet technologijos, kuri leistų spausdinti žemėlapius, vario plokštį ir juos išgraviruoti, tokios neturėjom. Bet įdomiausia, kad su tokiu žemėlapiu, su kokiu nuvažiavo Makovskis į Amsterdamą ir garsiausia Amsterdamo kartografijos įmonė pasakė, kad ne, mes neturim tokių galimybių, nėra tokio dydžio vario plokščių. Ir tada žmogus atsidūrė tokioje situacijoje, kad jau buvo sugalvojęs grįžti atgal be nieko. Bet Amsterdame tuo metu veikė kita jaunų kartografijos leidėjų firma, kuri sugalvojo naują technologiją, kad tą didelį žemėlapį išgraviruoja 6 plokštėse, atspausdina 6 popieriaus lapus ir juos suklijuoja į vieną. Tai visi šitie žemėlapiai Lietuvos, Radvilos našlaitėlio vadinamieji, jie visi yra atspausdinti 6, vėliau 4 klišėm ir suklijuoti. Ir kada prieš šviesą kolekcininkai žiūri, kuris nesupranta, sako, taigi suplėšytas ir suklijuotas. Kitokių nebuvo, jie visi yra suklijuoti.
Kitaip jo nebuvo tais laikais įmanoma išleisti. Tik tokie žemėlapiai, tik tai tokia technologija buvo. Ir vienintelis, kuris dar va, tiems metams buvo pagamintas, tai buvo Jungtinių Amerikos valstybių pirmasis didelis žemėlapis, kuris irgi buvo iš 6 lapų. Atspausdintas toje pačioje Vilemo Blau, pavardė tokia Blau firma, leidykla. Ir po to vis tik tai Blau įmonė, po kokių 10-15 metų, konkurenciniai kovoj nugalėjo tą Hondijaus Jansonijaus įmonę, kuri kažkada buvo garsi, bet netobulėjo, viską gamino visus žemėlapius pagal seną technologiją ir mažais išmatavimais, ir Blau įmonė po to tapo garsiausia pasaulio kartografijos įmonė. Taip. Ačiū už įdomią knygą ir įdomų pristatymą šitos knygos. Turiu tokį klausimą dėl pavadinimo, jūs kalbėjote apie Dievo pavadinimo kilmę, kad tai galėtų būti arba iš Gedimino žmonos Ievos, arba galbūt realesnis iš augalo medžio Yva. Ir noriu paklausti apie hidronimą Vievio ežero. Dažniausiai jis vartojamas Vievio ežeras, bet kai kuriuose žemėlapiuose yra pavartotas pavadinimas Yvis. Ir norėjau paklausti, kiek reikšmingas yra šitas pavadinimas ir kiek verta būtų diskusija dėl to pavadinimo populiarinimo, galbūt reikėtų gatvės vadinti, arba galbūt gražinti tam pačiam Vievio ežerui, suteikti tokį pavadinimą Yvio. Mes žinome, kad šiek tiek yra tų pavadinimų, tas pavadinimas vartojimas yra Vievio įmonė, uždara akcinė bendrovė Yvis, galbūt yra dar daugiau. Kiek vertingas yra būtent šis pavadinimas Yvis? Man atrodo, jūsų klausimas yra toks labiau, kaip čia pasakyti, jau visai nebetoli politikos, o ne prie istorijos. Klausimas platesnis filosofinis. Ar senųjų pavadinimų atstatymas, gražinimas, nes čia prasideda jau ginčiai su Lietuvių kalbos komisija, čia prasideda, sakau, čia jau gaunasi tokia, toks politinio tokio, ar grįžtam į tą archaiką, ar paliekam tradiciškai kaip nusistovėję. Jau čia toksai ginčas platesnis, bet aš tai visada, kaip pasisakau, už atgaminimą senųjų. Jeigu tai yra pagrįsta, vat, kaip šiuo atveju, kad jis buvo tikrai pirminis variantas Yvis, tai ne Vievio ežeras, bet jis buvo sulietuvintas. O jūs žinot, kad pirmasis, nes lenkiškai 19 pabaigoje 20 pradžioje Vievis buvo Jevje, jo traidė. Tai pirmasis žemėlapis lietuvių kalba, Vievis buvo parašyta Jevija. Ne Vievis, bet Jevija. Tai vadinasi, ta transformacija į Vievį, jinai yra susijusi faktiškai su pačia seniausia forma. Nes jeigu pažiūrėti pačius seniausius žemėlapius 17 amžiaus pradžios, šitą prancūzišką Sansono originalų, ten visur V raidė W yra priekyje ir visur yra vievė. Tai jau tada, vadinasi, ta transkripcija buvo tokia. Ar tas atgaminimas Yvis kariniuose žemėlapiuose 19 amžiaus ir 20 pradžios, jis turėjo tą prasmę matyti, kad turėjo. Jeigu priimti versiją, žinoma, labai gražu yra Gedimino žmona Ieva, bet kaip ir Gedimino sapnas, taip ir Ievo sapnas apie Vievį abudu yra be jokių rašytinių šaltinių, moksliškai neįrodomi, tai yra labai graži legenda, viskas tvarkoja. Bet jeigu etnografų kalbininkų patvirtinimas tautos sakiniuose, ten visokiuose medžiaguose, tas Yvis, tai tada būtų jisai, jeigu moksliškai patvirtinta to žodžio pavadinimas, tai jo gražinimas, arba bent jau diskusija dėl gražinimo būtų labai gražiai naudinga. Ir toj diskusijoje visokie kiti dalykai atsiranda.
Ir tos pačios knygos populiarinimas, ir istorijos populiarinimas, galbūt ir nepavyks, gal ir nebus pakeistas, bet čia pats procesas nukreipti visuomenės dėmesį į tos dalykus, jis jau pats savaime yra, turi teigiamą krūvį, turi teigiamą įtaką visuomenėje ir visuomenės kultūriniai sąmonėje. Taip kad abiem rankom būčiau už, kad net jei nepavyks. O vis tik tai. Ar Gedimino žmona Ieva nebuvo? Ne, buvo. Buvo. Ačiū. Buvo, taip. Ir žinokit, jeigu žmonėse iki šių dienų yra išlikę pasakojimai, aš jais tikiu. Suprantat, kada jūs žinote. Kiekviena pasaka turi kažkokį pradinį racionalinį grūdą. Tai čia tas... Ir Biblijos visos legendos, ir visos pasakos turi kažkokį pradinį racionalų grūdą, iš kurio viskas įsirutuliuos. Galbūt šiandien dienai skamba jisai kitaip ir mums nesuvokiamai, koks buvo tas pirminis, kokia buvo ta pirminė žinia. Bet kad toj legendoj yra racionalus grūdas, nieks nebejoja. Ir matot, jeigu vieni gyvenanti močiutė man dabar pasakoja, kad buvo dvaras jai. Ir tas dvaras buvo pastatytas Gedimino žmonai. Ir ta žmona kažkada važiavo su rogėm žiemos metu per ežerą ir lūžo ir paskendo. Ir užtat ir ežeras, ir dvaras turėjo Ievos vardą. Nu, ne, ir kad keliauti galėjo Nerim ir išlipti ir vieni, taip, todėl, kad gal ne visai tema, bet irgi susijęs su kartografija. Tokia, suformuosiu tokią tarsi, sakysim, istorinę mįslę. Jeigu Lietuvos didysis kunigaikštis Gediminas gimė ir mirė Veliuonoje, tada jo sostą, didžiojo kunigaikščio sostą, paveldėjo jaunutis, o kitiems dviem sūnums, Kęstučiui ir Algirdui, davė Trakus ir Vilnių. Klausimas, kur buvo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sostinė? Ir po to Kęstutis su Algirdu susitarė, susimokė, kažkur pakeliui susitiko ir žygiavo nuversti jaunutį. Kur jie žygiavo ir kur buvo Lietuvos sostinė 1341 metais? Arba dar yra klausimas. Visi, pavyzdžiui, dabar jau čia jubiliejus Vilniaus, švesim, čia pirmas paminėjimas, aš vienu užduodu klausimą. Kada Vilnius buvo paminėtas istoriniuose šaltiniuose antrą kartą? Pirmą kartą žino visi. O antrą kartą? Po 60 metų. Iš karto pirmo. Kai ten kokiais 1982 metais nuvažiavau į Rygą ir nuėjau į archyvą pasikelt Gedimino laiškų, originalų, kurios buvo nuo pat gimimo žiūrėjęs tik vienas žmogus. Bet pirmiausia, nuvažiavau ir pateikiau nuorodą, šifrą, muziejų, archyvo numerį, bylos, kokį man dokumentų reikia. Iš knygos apie Gedimino laiškus, kurias parašė akademikai Lietuvos ir Tarybų Sąjungą. Man pasakė, kad tokių šifrų mūsų archyve nėra. Bet sako, mes turim tokį senelį, kuris žino, kad čia yra 19 amžiaus šifrai ir jis turi sąsvinį, kuriame yra surašyti senieji ir naujieji šifrai. Na ir atnešė man to Gedimino laiškus, mes su kolega buvom dviese, pasidarėm jų kopijas. Ir esmė yra, kad tam originale nėra balsų.
VLN. Laiškas rašytas VLN. Tai ir su Jėva, kad jinai buvo, kad egzistavo, viskas tas yra tikri faktai. Bet kad jos vardu, iš jos vardų kilo vievis, tai... tai nes jos dvaras buvo. Nu, pirmas, senasis dvaras, netgi nėra, kad tai jis. Taip, pirmas, bet pirmasis dvaras patvirtinęs žinomas tik Oginskio. Ir tai yra tik 16. Ne, bet matot, jis jau rastas, patvirtintas, kai jis buvo sugriūnęs, apvyręs, ten viskas jau išdaužytas, va, jis senas. Galima šiandien tai trumpai, jeigu kas, tai mes galim šiandien ginčytis ir nenuspręsim. Dvi nuomonės galioja, reikia duoti, nu, kad Jėva, apie glosnį. Viskas ir apie Vilnių, ir apie Jėvą, ir apie glosnį. Istorikai, padirbam daugiau archyvose savo, tikrai nerasim to vardo pasaulio, kai surasim, tada užtvirtinsim šitą idėją, ar jinai tinka, ar jinai netinka. Nes mes dabar galim ginčytis, kaip labai gerai, kaip švyturys, nes atsiprašau, kaip gubernė nustatė alaus daryklos senumą. Tiesiog labai paprasta. Tai viena sugriuvusi buvo, tai kiek buvo statyta, nu tai prieš 50 metų, tai už padarom datą, prieš 50 metų. Mumbliauskas sugalvoja, kad trakai 700 metų, šiais metais, nu, problema, 21 pražiopsuojam, padarom 22, jokio skirtumo nėra. Tai va, tai kartais svarbiausia turėti noro, progų visą laiką bus. Tai aš nežinau, kad čia dar turi po mūsų būti renginys, kaip sakant, grindis reikės išplauti. Tai mes turim šiek tiek sutrumpinti mūsų pasisakymą. Mere, galima knygučių padaryti, ne? Žiūrėjau. Čia tie, kurie čia esantis, tai jau jums pasisekė. Bet buvo antra dėduokių. Taip, aš buvo tik. Tai čia, kurie čia esantis. Tik po pirmąjį. Tik po vieną. Ir tik 50 eurų kainuoja. Aišku, tas 50 eurų jo kabrė. Tai prašom. Taip. Turbūt dar tenais galėjo ir čia dar yra. Taip. Ar čia... Jo, aš jau taip... Tai palaukit, tada dar... Čia prieš dalinimą, tai mes norim jums padėkoti. Norim jums abiems šio vakaro svečiams padėkoti. Kiekvienas savivaldybės viešosios bibliotekos vardu dėkojame Algimantui Jasiukevičiui už istorinio pažintinio leidinio Vievio žemėlapis atidarymą. Leidybą ir sklaidą pasirašo bibliotekos direktorius Romas Kulbinas. Prašom jums, Algimantai. Ačiū visiems, kurie klausėtės, na ir dabar dovanų lietus.